Rinkos prognozavimo įmonė Grand View Research Incorporated prognozuoja, kad 2022 metais sveikatos priežiūros daiktų interneto rinkos dalis sieks 400 milijardų dolerių. Metinis augimas kiekvienais metais iki 2022 metų sieks 20-30%. Kokie pagrindiniai faktoriai lemia tokį augimą šios rinkos dalies? Tai pirmiausia, technologijų pažanga, visuomenės pajamų augimas, visuomenės senėjimas, svarbios lėtinės ligos, tokios kaip diabetas, širdies ir kraujagyslių, lėtinė inkstų liga, kurios dalis populiacijoje yra 13%, diabetas 10%, prieširdžių virpėjimo aritmija 2% populiacijos. Ir labai svarbus faktorius yra kompiuterinis raštingumas, sveikatos raštingumas. Ligoniai vis aktyviau naudojasi kompiuteriu, patys ieško informacijos apie savo ligą, apie vaistus, apie technologijas, kurios padėtų išgyti. Aš manau, kad kintant visuomenės proporcijoms, visuomenės senėjant, daugėjant tų žmonių, kurie sirgs tokiamis lėtinėmis ligomis, tai ta rinkos dalis tikrai auks. Mes šiuo metu vykdome du projektus, mokslinio tyrimo projektus, susijusius su daiktų internetu. Pirmasis projektas yra AfterStroke, jį mes vykdom su Vilniaus universitetu. Jo tikslas yra sukurti sistemą, kuri leistų netrukdančių būdų ilgą laiką stebėti ligonius, pacientus po insulto. Kitas projektas yra Kidney Life, kartu vykdomas su Lietuvos sveikatos mokslo universitetu ir jisai truks 4 metus. Jo metu mes taip pat sukursime sistemą, kuri padės lėtinė inkstų liga sergantiems pacientams. Tokie pacientai turi 3-4 kartus per savaitę lankytis hemodializės kabinete. Ir ypač po ilgųjų savaitgalių, kada nevyksta hemodializė, gali sutrikti elektrolitų balansas, o tai sukelti pavojingas aritmijas. Tai mes norime sukurti tokią sistemą, kuri būtų pas žmogų namuose, kuri galėtų prižiūrėti pacientą. Mes visai neseniai užbaigėme projektą su verslu, uždarąją akcinę bendrovę Kvantas, įmonė, kuri vykdė Intelektas LT projektą ir apie jo rezultatus papasakos mano kolega, daktaras Andrius Petrėnas. Tai UAB Kvantas turi išsikėlę gana ambicingą, bet labai perspektyvų uždavinį, tai yra panaudojant išmaniuosius asmeninius sveikatos stebėsenos prietaisus, tai aš turiu galvoj, išmaniosios apyrankės, išmaniosios laikrodžiai, išmaniosios svarstyklės, bandyti pasakyti apie žmogų šiek tiek daugiau, negu yra pasakoma iki šiol. Tai yra bandyti spręsti apie žmogaus sveikatos būklę ir prognozuoti sveikatos būklės pagerėjimą arba pablogėjimą. Pasaulyje yra gausybė įvairiausių išmanių asmeninių sveikatos stebėsenos prietaisų. Na, iš kurių, kaip ir minėjau, populiariausias yra bene apyrankės ir svarstyklės, bet šios visus prietaisus vienyje viena problema, tai yra jie yra savo funkciją visi labai panašus ir atiduoda labai panašius parametrus, pavyzdžiui, apyrankės ir laikrodžiai duoda vartotojui tik tai pulsą, fizinį aktyvumą ir išvestinius parametrus, kaip, pavyzdžiui, miego trukmė arba sudegintos kalorijos, o svarstyklės yra kūno sudėties parametrus, tai yra kūno riebalų masė, raumenų masė ir panašiai. Ir Kvantas išsikėlė, kaip jau minėjau, ambicingą uždavinį, tai yra panaudojant šių paprastų gana prietaisų teikiamą informaciją, pabandyti pažvelgti žmogų giliau ir teikti kažkokias išvadas apie bendrą sveikatos būklę. Čia susidurima yra su keletą esminių problemų, tai iš kurių pirmoji yra ta, kad prietaisų yra gausybė. Klausimas, kuriuos pasirinkti, kad jie savo darbą atliktų patikimai, tai vienas iš mūsų uždavinių buvo ištirti ir išrinkti, kurie prietaisai yra geriausi. O kita problema yra ta, kad, kaip jau minėjau, tie parametrai atiduodami yra gana paprasti ir jie puikiai tinka žmogui stebėti savo būseną ir galbūt kelti motivaciją užsiimti fizinę veiklą arba keisti gyvenimo būdą, bet jie nepateikė gilesnės informacijos, todėl mūsų vienas iš uždavinių buvo pasiūlyti
klinikinę prognostinę prasme turinčius parametrus, kurių kombinacija galbūt ir leistų sukurti ekspertinę sistemą, kuri pateiktų daugiau informacijos apie žmogaus savijautą. Kokiais dar pasiekimais galime pasigirti, tai apie Europos Sąjungos finansuotame projekte KARE sukurtas išmanesis multiparametrinis svarstyklės papasakos projekto analitikė Birutė Paliakaitė. Projektas KARE buvo vienas didžiausių mūsų vykdytų projektų ir jo buvo siekiama įtraukti pacientus sirgančius inkstų ir širdies sindromų į jų gydymo procesą, kad jie nebūtų tiesiog pasyvus dalyviai geriantis tabletes ir nieko nedalyvaujantis. Tai mes tai vadiname įgalinimu. Kai pacientas, stebėdamas savo būklę, gaudamas apie ją informaciją, keičia savo įpročius, tą informaciją gauna ir gydytojas, galbūt kažkiek keičia ir gydymo planą savo pacientui. Šio projekto rėmose ir kilo idėja apie multiparametrinės svarstyklės, kadangi kiekvienose namuose galime rasti įprastinės svarstyklės, kuriomis matuojame svorį, tačiau jas papildžius tam tikrais jutikliais algoritmais galima išgauti ir daugiau parametrų. Ir šiuo atveju mes įvertinome arterijų būklę, tai kaip jos galbūt jau yra pačiosios aterosklerozės. Taip pat, kaip ir buvo minėta, galvojame apie įvedimą mikroelementų balanso stebėjimo, kadangi sergant inkstų lyga, galutinėje stadijoje dažnai atliekama dializė ir reikia stebėti, ar tarp dializių paciento inkstai sugeba atstatyti tam tikrą mikroelementų, ypač kalio lygį, kadangi jo padidėjimas yra pavojingas gyvybei, gali sukelti tam tikras širdies sutrikimus. Be to, esame įgyvendinę ir prieširdžių virpėjimo aritmijos atpažinimo šiose svarstyklėse. Tokio prietaiso, jo įvedimas į daiktų internetą, jisai suteiktų galimybę personalizuoti patį gydymo procesą kiekvienam pacientui, kadangi link ko dabar judo medicina, tai yra tai, kad kiekvienas atvejs yra individualus ir kiekvieną reikia spręsti individualiai. Per 20 metų darbo šioje biomedicinės inžinerijos srityje mes sukopėm daug patirties. Tai ir signalų prigimties pažinime, kokie vyksta žmogaus organizme fiziologiniai procesai, kokie signalai yra su jais susiję, kaip tuos signalus užregistruoti, kokia įranga, kokie parametrai tos įrangos turi būti, kurti algoritmus tokiems signalams nudaroti. Daug patirties yra čia sukaupti ir mes turime apie 20 tyrėjų institute. Pastebėjom, kad Lietuvos įmonės labai aktyvios, dalyvauja Intelektas LT projektų kvietimuose, teikia paraiškas sveikatos priežiūros technologijų srityje. Mes galėtume prisidėti, konsultuojant tokias įmonės, prisidėti prie projektų, daryti mokslinius tyrimus, padėti daryti mokslinius tyrimus, padėti projektuoti prietaisus, sukurti algoritmus. Manom, kad tikrai galėtume bendradarbiauti šitą sritį su Lietuvos įmonėm. Turime nemažai patirties, bendradarbiaujame su anksčiau minėto UAB Kvantas ir dabar su tokia žinoma įmonė kaip Baltic Auto Service. Taip pat anksčiau esame darbiavę su UAB Audimas, UAB BCT Technologies, UAB Defuturo, Elintos matavimo prietaisai. Netgi turime patirties su užsienio įmonėmis, esame darę ir kūrę prietaisus tokiai įmonėje iš Švedijos kaip Gambro Lundija, kuri gamina hemodializės prietaisus ir tiekia visam pasauliu. Taip pat kūrėme prietaisus vienai Ispanijos institucijai, irgi fiziologinės stebėsenos prietaisas skirtas kurti metodikas Ispanijos armijos, kaip treniruoti narus, tai negalima iš karto užsidėjus įrangą nerti. Jie turi būti apmokomi. Viena iš didžiausių problemų vykdant tokius mokslinius tyrimus šioje srityje sveikatos priežiūros technologijų, daiktų interneto technologijų, tai yra bioetikos komiteto leidimas atlikti mokslinius tyrimus. Labai ilgai užtrunka parengti dokumentaciją, labai ilgai užtrunka svarstymai, peržiūros tos dokumentacijos, tenka daug kartų taisyti, peržiūrėti. Taisyklės čia yra
kažkodėl tokias pačias visiems prietaisams ir invaziniams, implantuojamiams, smegenų tyrimo prietaisams ir va tokiems, sakyčiau, sveikatos priežiūros daiktų interneto prietaisams. Aš manyčiau, turėtų tokias taisyklės būti adaptuotos pagal prietaiso klasę. Nes, kaip žinome, yra 4 prietaisų klasės. Biotikos leidimas galėtų būti griežtumas, suteikiant biotikos leidimą pagal klasę. Turime tokių problemų susikalbėjimo su skirtingų sričių specialistais, su medikais, su informatikais. Ta, čia yra šita problema pastebima, kai reikia, kai sprendžiamas uždavinys yra tarpdisciplininis, ar bendrauja daugelis sričių specialistai, tai jų kalbos yra skirtingos, skiriasi. Mes turime pasidžiaugti, kad vis dėlto būdami biomedicininės inžinerijos specialistai, tai turime ir biomedicinos, ir inžinerijos žinių, ir suprantame terminus, tai mums yra kur kas lengviau, negu vien tik tai būnant, sakysim, tik elektronikais arba tik informatikais. Tai šita problema išsprendžiama. Kai kurios rytys, tokie kaip pavyzdžiui dalelių fizika, medžiagų mokslas, puslaidininkių elektronika, yra labai labai brangios rytys. Lietuvai tai būtų labai sunku čia padaryti pažangą ir pralenkti konkurentus. Pavyzdžiui, Intel kompanija prieš savaitę atidarė gamyklą, kuri kainavo puslaidininkinių prietaisų 7 milijardus dolerių. Šiuolaikinė technologija tiek kainuoja. Mes neturime čia CERNO Lietuvoje, dalelių fizika. Ką mes galime vystyti, tai duomenų apdorojimo tyrimus, signalų apdorojimo tyrimus, kur reikia 2 dalykų. Reikia proto ir reikia kompiuterio.